Jeigu reikės ir dar kartą, taisyklės galėtų pažeisti Nevėžis. Gailius iš toli. 3 taškai susirena, pataiko Deividas Gailius. Štai tokiamis nuotaikomis komandos kelias. Vanovo sunkus metimas, na, Pagadagičius buvo išėjęs toli, bandė Lekavičius nurasti po krepšių nybo, o čia... Štai uždaro kėlinį Nikola Radičevičius pataikė. Buvo gana ilga, pirmajame ketvirtyje, čia Tomas Lekūnas pelno taškus, Kleičius iš beveik išties vidurio ir pataiko iš toli dabar prie nulapos kas legionierius. Ir kamuolys krepšyje, koks efektyvus prasidiržimas dabar. Labai sudėtingą metimą pataiko Sargiūnas, o pirmąjį kartą užbaigė Vladimiro Konevo. Taiklus šūvis susirena. Dabar mes atkovoja kamuolį, dar 3 sekundės turi. Atakai 7 bet Stankevičius. 3 Eimantas Stankevičiaus taškai. Ir psichologiškai, manau, labai svarbus 3 taškis pačiam Eimantui, kaip jau galėjau. Dėjo skaičiai.